101 epizodas net kaip ir nepasikeitė. Toliau tiesiog gyvename, toliau kūrėme epizodus, toliau mokomės, toliau valgome, toliau sportuojame ir viskas būna lyg ir taip pat. Tiesiog atėjo 501 diena, kaip filmuojam. Aišku, tai yra nuostabu ir viskas kaip ir yra gerai. Todėl labas rytas, draugai, laba diena, labas vakaras. Šiandien yra jau trečiadienis, visai neblogai. Šiandien planų daug, tikrai labai, kad daug nėra, bet tiek galbūt kažką nuveiksime. Dvi paskaitos, o dabar, draugai, varome pasportuoti ir nusiprausti. Dažnai jos darome, todėl nereikia labai užsitęsti, nes dažnai būna žmonėms tiesiog atsibosta, todėl taip staigiai perteikime tiesiog ir tiek. Jūs tiesiog džiaugtės savo dieną, šypsokite kiek tik įmanoma ir surašykite tikslus, kuriuos norite įgyvendinti ir stengtis juos įgyvendinti, nes jų neužsirašysite ir nematysite prieš akis, dažniausiai juos pamiršite. Ne visą laiką, bet taip dažnai būna. Venas tikrai geras, plaukus gerai padaro. Aišku, išbandėme ir savo naują želė, kurią čia pasiėmė, nu čia ne želė, čia tas labiau kremas vadinasi. Dar visai neblogai plaukai pasidaro, taip. Keistai atrodo dabar pats savo plaukus aukštai pasikėliau. Netgi taip keista biškiai, bet nieko. Tai mes susitvarkėme, dabar reikia persirengti, tada judėti į paskaitą. Ajajaj. Dėjau mėgtynį ir plaukai iš karto susivarė. Teka taip tiesiog taigi va susišlapin biškį ir pakeis formą. Plemkai lievai. Kaip atrodo taip tikiuosi labai baisi, nes tiesiog va staigi pasidariau, nes grinai uždėjau mėgtynį plaukai vėliagorės pusės. Taip jau būna su tais plaukais, kad reikia juos tvarkyti tada, kai jau pilnai apsirenki, nes dažniausiai taip ir nutinka. Išlindo, tai visai neblogai, palyginti tikrai visai neblogai. Jei atvirai, šiandien yra toji diena, kai sunkiau biškį ištraukti kamerą ir kažką filmuoti, nes grinai vakar padarė stiprų epizodą, ta prasme tokį, kuriam atidavė savęs daug ir šiandien toks biškį įsekęs tą atžvilgį būni, taip kažkaip tada biškį sunkiau būna filmuoti kažką, bet tiek bandome tiesiog traurtliojame savo dieną. Aišku, viskas bus gerai, bet tiesiog toksai pastebėjimas, kodėl šiandienos toks epizodas biškį gali būti nukrypęs į šoną. Ir kad jau tikrai jubilėjus. Todėl ta proga... Ta prasme, šitą visą medžiagą, va šitą va būtent pakai sėdėjau prie ežiūro, buvo tikrai ką veikti, kol nufilmavau. Kodėl? Todėl, kad sunku buvo kalbėti, žodžiu, trukinėjau. Tiesiog taip, nuo širdžiai kalbėjau ir tikrai... Emocionalo buvo žiauriai, daug ko karpiau, matėsi, man atrodo, netgi pagal medžiagą, tik tikrai buvo sunku kažkaip. Va šitoje vietoje, neklystu, prasideda jau, kai sustabdai, pamatai jau mano veidą išraiškas visas. Bet nieko, tiesiog šiandien padarysime tokią kaip ir temą, truputėlį grįžime kaip ir praeitą savaitę, va šnekai darėme tas temas tokią, šiandien irgi tą dieną tokią kaip ir paukosime, būtent tam, o po to, rytoj tikriausiai vėl bandysime kažką tai daug labiau nuveikti, nes šiandien yra daug visokių darbų ir panašiai, nieko labai įdomaus nesigaus ir nenoriu tiesiog jūsų taip paprastai palikti, geriau tada padaryti kažkokią tai temą. Prieš pradedant epizodo temą, ačiū visiems už sveikinimus, jie yra žiauriai nuostabūs, įsisveikina su 500 epizodu, žiauriai malonu skaityti jūsų komentarus ir tikrai tobula. O dabar judame prie savo temos. Šiandienos tema bus TWS. Anksčiau buvo pavadintas Misiūnas. Vieną dieną sėdėjau toks ir sakau, viskas, aiva, pradėsi Daily Blog kanalą ir pradėsi šį kanalą, tai yra pro wrestlingą. Bet
Kaip ir tikėtasi, vienas sezonas pasibaigė ir antras taip dar nepasirodė. Dėl galime prisiminti pirmąjį sezoną, tiesiog pasižiūrėti porą kovų ir galbūt jas pakomentuoti šiek tiek. Čia kai matome ir sveikinimas epizodą, pradžių išleidome trailerį. Čia dar kai ringą statėmės tik tai. Ai. Sesi filmavo visą klipą su manimi kartu. Čia toks... Šiaip kadrį visai neblogai paimsiu. Kaip lipau medžių, sesi labai bijoja filmuoti, nes reikėjo kamerą laikyti su šiostovu, kur dabar yra filmuojama viskas. Žiūrį bijoja, kad numes kamerą kažkas tokio, bet pavyko nufilmuoti. Ir šiaip, bent jau man tai susižiūrėjo visai neblogai. Buvo tokių momentų biši, galėtų šiek tiek pataisyti, bet pradžiai manyčiau dar visai niek. Tad pirmasis video buvo Money in the Bank. Va čia tai buvo... Insane buvo, čia tikrai insane. Čia kai matote kaip šviečia. Turėjo lygiai per vidurį žvaigždutę šviesti tas TWS šitas, bet sakau, ai tiks. Biški prasukam tą intro, nes jisai tikrai yra toksai. Pirmas dalykas yra metro 20. Tie Adobe Premiere titlai. Tada taip dainekas atėjo. Modeliukas, tankas, Wonderdomas ir Aurekas. Smoke video pridėjai. Ai, tau pamiršęs buvau. Dar kartą paleidžiam. 3, 2, 1. Paskutinis dalykas, tai yra 69 boys. Karas. Dar vardas jau buvo garas, paskui Pegasusai peršlaikdami tai. Aš buvau pamiršęs, šitas geras. Na širdžiai, man taip smagu dabar. Garsą dabar nuėmam. Tiesiog, kad matytumėt vaizdą, aš tiesiog pakalbėsiu biškį. Pradžiai mečio visi buvo nelabai patenkinti dėl to, kad reikėjo biškį daryti taip, kad iš batūtų išėjti visiems, ta prasme, iš ringo, nes, kai matote, labai didelis žmonių kiekis buvo. Tai reikėjo kažkaip tiesiog mums pasišalinti. Ir pasakiau kai kuriems, kad ten taip reikia išėjti iš ringo ir įsimesti iš ringo, bet nelabai kai kuriems patiko, bet vis tiek visi paklausė ir padarė. Aurekui buvo pats pirmas priklausomybės dalykas, kad šokti nuo ringo virvę ant žmonių. Aišku, ten sunkiai viskas paėjo, bet vis tiek paėjo. Simas vos pagavo, kad tai filmuoti, bet pagavo. Jie dar visi nelabai mokėjo krysti, bet nu, pradžiai. Pirmai kojai visai neblogai pavyko tikrai jam nušokti, dėl to tikrai didelė pagarba. Čia turėjo daug visi žinoma vaidinti, nes tai yra pagrindas vienas iš proveslingo. Kitas dalykas, aišku, kad tikrai tenai skaudo kai kurie veiksmai, bet taip tiesiog būna. Komentavimas vaiva buvo kaip vienas. Pamesu Dineku jau buvom pagavę tą vadinamą chemistry, angliškai, lietuviškai, tiesiog jautėm vienas kitą. Po to Dinekas jau atsisakė šitų dalykų daryti, tada Aurekas jau pradėjo būti su manim, tada mes abudu pradėjom viską žiauriai gerai jausti, tada Aurekas biškį apstojo, tada mes su modeliuku pradėjom viską žiauriai gerai jausti ir abudu taip gerai buvo, pradėjome varyti, kad ajai. Žiūrėk, tai variukas, kaip bandi čia ar ko padaryti, čia ko, opa, opa. Ir čia bus kas? F5? F5! Ta prasme, va šitį visi kadrį, va dabar kai matai, kai šakinėjai čia norim ar panašiai. Iš tikrųjų, ne, jaučiu jokio skausmo nieko, bet pagalvoju, dabar taip krysti reiktų, tačiau tikrai paskurėtų biški. Kadrai gerai paimti, va mano namai išmatasi, viskas normaliai. Aurekas iš karto atakuoja mane. Aurekas toks žmogus, kuris labai daug juokiasi per kovas. Šiaip viskas gerai, bet jis labai mėgėjęs būdavo juoktis. Čia mes, o pagalvą kaip dainaką paleidau, ajajaj. Pagal idėją, kas turėjo būti va šitoje vietoje, va ne. Čia mes biškį nesusipratimo padarėm, kai matote, kas čia vyksta, galvoja dabar. Kas čia turėjo būti šiai vietoje, kad aš lipu kopečiam, dainakas traukia man už kojas ir aš krentu iš beveik viršaus ant pilvo ant tos dėžės, jis man ir ko padaro ir visio, aš atsidėjau, jau autos apšė man. Bet aišku, taip nebuvo. Nes vis laiką, ką nori padaryti, dažniausiai taip neįvyksta, bet tiesiog taip pabandėme kažką tai daryti. O Madrius kaip šviečia. Žinoma, ko laimėjo modeliukas. Viskas kaip ir gerai. Nes buvo taip, kad nieks nežinojo, kas laimės iš pradžių. Tiesiog visiems sakiau, bandykit nusikabinti viską. Bus pabaiga kovos, aš jums pranešiu, kas laimės. Tada priėjau prie liuko, pasakiau viskas, tu laimėsi, varyk nusikabink lagiminėlį. Nes jis jau buvo beveik išjungti ir viso. Taip padarė ir laimėjo, nes tiesiog tai viskas vyksta. Ar kava buvo tarp manęs ir Pegasusų, dėl to, kad mes jau tikrai buvom būdu kalę visą sistemą vadinamai. Tą dieną, kai kovojame, kaip tik buvo lietus palies, batutas buvo visiškai šlapęs, bet tie kovojame. Buvo tik mečias, o matote, mano sesė ir Aureka nugara visą šlapę. Aš jau kovojame, mes buvom susitarę, kad reikės jam nueiti pasiimti žinomą kėdę, kuri tikrai buvo skaudi kėdė, su kuria, jei tik ne taip bišiuką pataikėsi, tikrai atkirs viską. Tikrai jis per nugarą dėjo man, supleks savo tiesiai ant kėdės, mano galva tiesiai ant kėdės nuėjo. Taliau trečioji kova buvo tarp Deliuko ir Pegaso. Antras dalyvis yra... Džonzinas muzika. ...centimetrų ūgio, 61 kilogramą. Šaukštė. Šitas geras. Tuo prasme, modeliukas yra bad boy ir Steve'a turi vaidinti tą blogiuką vadinamai, todėl jis tokius dalykus susidarė. Jis tikrai šitą dalyką gerai darė ir daro vis dar.
Ta prasme, jisai moka įkūnyti tokį charakterį, tai yra labai gerai. Tai taip, šita kova buvo visai nebloga iš pradžių, bet pabaiga buvo labai durna ir ta prasme netikėta dėl to, kad ten modė jo nugarą atkirto, ta prasme nelaimingas atsigimas vadinamas buvo, kad netaip nusileido ir automatiškai tiesiog nebegalėjo pajudėti tai sekundę. Aišku, viskas dabar yra gerai su ja, viskas normaliai, po tos kovos buvo kitą dieną tiesiog matom momentu atjungė stipriai, nebegalėjo atmesti jisai. Ir automatiškai tada Pegasus laimėjo, bet turėjo laimėti modeliukas pagal visus planus, todėl teko sužaisti šioje kovoje ir tenai pasakyti, tipo, kad tokia neaiški pergalė buvo ir tiek taip sužaidėme gražiai ir visą viskas tada pavyko labai puikiai. Tai apžvelgėme iš viso 4 vaizdo įrašus TWS, dar liko 7, jei norite daugiau tokių, paspauskite patinka, komentuokit, kad dar daugiau pareaguotume tokius su vaizdo klipais, nes man tikrai gražu jo žiūrėti ir tikrai gera, bet galbūt kažkam nepatinka, tai va. Toks labai dažnas klausimas, kuris iškyla tiems žmonėms, kodėl mes pradėjome tai daryti ir kodėl tipo, mes tai darėme ir panašiai, nes tipo, mes esame pridali tokiems dalykams, nes čia tik vaikai tai daro, čia yra nenormalu ar kažkas tokio. Žinote, kame yra esmė? Kad... Svarbu yra smagiai praleisti laiką ir biški patirti adrenalino, biški patirti skausmo, biški pavaidinti ir biški pasijuokti. Niekada nėra blogai. Ir jei mums tai patinka, mes visus šios dalykus tiesiog sujungėme į vieną ir tikrai smagiai leisdavome laiką. Dažnai treniruodavome, dažnai viską darydavome ir stengiamės tikrai sukurti kiek įmanoma geresnį dalyką. Dažniausiai treniruotės praeidavo žymiai geriau negu pats kovos filmavimas, dėl to, kad visgi spaudimas ir panašiai, bet viskas su laiku būtų pasikeitę, būtume toliau tritulioję, bet tiesiog kaip prasakoma, per metus viskas tikrai atsibosta, tai labai niekas nepavyksta. Tikrai žinau, kad daug kas vis tiek nesupras šitokių dalykų. Šiaip ir neplanuoju, kad suprastų, bet jūs žinote ir nujaučiate, koks yra jausmas, kai tiesiog darai, kas tau patinka. Šiaip tas kremas, kurį ryte pasitepėme, tikrai išlaikė plaukų formą visai normaliai, nors jau paskui ten buvo sugriuvę, bet jie vėl kažkaip pasikėlė šiek tiek ir išsilaikė, tai yra labai gerai, tikrai neblogai, aš jį manyčiau. Tai nėra reklama dėl to, kad nieks man už tai nemoka. Aš jį draugai, šiandien kaip ir viskas, ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj su kitu epizodu, su kitais nuotykiais, prenumeruokit, siekit savo svajonių, niekada nepasiduokite, iki. Ja, gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. 8 valandą vakaro, grįžome iš paskaitų, sudėtinam epizodą ir kaip ir viskas. Visa tai, kas buvo kalbėta vakarinus epizode, ta prasme 500 epizode buvo, jau net žodžio prasme tiesa. Tikrai, kurus 500 dienų išėlė, žinokite, būna sunku dar toliau kurti dėl to, kad kai nesulaukiu tos vadinamos sėkmės ar kažkas tokio, tikrai sunku būna, tikrai sunku, bet tai yra gerai dėl to, kad tu išmoksi savimi tikėti, tu įsispyrėsi tiesiog toliau vis tiek judėti į priekį. Žiauri sunku būna tai daryti iš tiesai kiekvieną mielą dieną ir tai matosi mūsų epizodės labai dažnai, bet su to mes kabuojame ir tai yra tokie tie Aimaro epizodai ir tai yra Aimaras pat. Toliau kursime ir viskas bus gerai, tiesiog toks pastebėjimas paprastas ir tiek. Iki draugai.